Pirmiausia, žaidėjus galėčiau pagirti už pirmas 23 minutės, kad turbūt gal šį sezoną geriausios tos minutės, ypač pirma pusė ir trečio ketvirčio pradžia, tai buvo geriausios turbūt minutės apie išpildymą plano, ką, kur rizikuojam, kur neleidžiam, tai tikrai šaunuolė ir už paskutinę gynybą rungtynėse. O visi matė taip, jeigu kažkas tai galvoja, kad Lietuvos rytas žais visas rungtynės tokiu tempu ar taip nepataikydami kaip pirmam kėlinį, tai nu, esat tikrai neteisūs. Taip, matėme jų paskutinės varžybos Bilbao, kur pirmoj pusėje pralaiminėdami 13-15 taškų, ketvirtam kėlinį likus 3 minutėm iki pabaigos, jie persvėrė rezultatą ir jau laiminėjo rungtynėse 3 taškais. Taip kad tai yra labai pajėgi komanda ir užtat ir dar labiau ta pergalė yra tokia saldi. Ir tik tai vienas toks blogas dalykas, tikrai susidedam akcentus, turim žaidybinį planą, negalime jo pamesti kažkuriuo tai momentu, kai persvara yra didesnė. Tada dar turim tą koncentraciją išlaikyti didesnę, geresnę. Ir ta gynyba prieš Loganą buvo labai gera 23 minutės ir po to vienu metu paleidome. Tą žinojom, tą akcentavom labiausiai iš visų dalykų. Ir kad jų stabdyti jų greitą žaidimą, deja tas minutės nepavyko. Tai turim išsianalizuoti, pasižiūrėti, kodėl tas neįvyko. Klausimai? Nėra. Labai ačiū. Visų man tik dar vėl labai paklausti, abi komandai šiandien mažai klydo. Pats padarė parodžiotis 8 klaidas. Tai toks abi komandos ganėtinai brangino pagrindinę. Akcentavom tą, nes matėt kaip. Mes pirmam ketvirtyje padarėm 5 klaidas. O po to per 30 minučių padarėme 3. Tai čia, nu, taip norime puolime žaisti, branginti kamuolį. Tačiau norime tikrai žaisti greičiau. Ta akcentuojamės ir per treniruotės ir vėl, bet nu, va, taip pritrūksta kažkokio tai momento to tokio sprogimo tokio gero. Tai, bet nu, tas viena iš priežasčių buvo, kad kontroliuoti varžybų ritmą, o ritmą įmanoma kontroliuoti, jeigu tu kontroliuoji lentą ir savo klaidas. Apie tą antrą pusę, kai Lietuvos rytas sportavo trečiam kėlinį, na, jūsų tikrai buvo laisvų kokybiškų metimų, kurie paprasčiausiai galima buvo ir išvengti to Lietuvos rytos. Ne, tai minutės per traukėlės metu aš žaidėjom ir pasakiau, kad nu, jūs dabar negalit pradėti abejoti savo jėgomis, vien todėl, kad jūs nepataikot gerų metimų iš savo pozicijų. Taip, nepataikėm. Mindy, Jimmy's, Jay's du kartus iš viršaus neįdėjo, kur treniruotėse ar varžybose įdeda. Baudas prametėm, laisvus metimus, Martynas du kartus iš pokrepšio. Na, ir pas mus atsirado truputį tą tokią bejonę. Lietuvos rytas jie labai gerai užgreitino žaidimą ir antroje pusėje daugiau nei 30 taškų pelnė iš greito puolimo ir iš early pick and roll situacijos. Taip, iš ankstyvo pick and roll situacijos. Taip, kad, nu, taip, aišku, tas truputį pradėjo, bet matyt, 56 taškai antroje pusėje. Vis dėlto nuo gynybos reikia pradėti. Negali tavo gynyba smukti dėl to, kad tavo puolimas buksuoja truputį. Negali. Toks mentalitetas yra blogas. Paskutinė Lietuvos ryto taka jūsų nenustebino, kad Loganas visai nedalyvavo ir baigėsi Fischerio Lopetos. Žiūrėjom situaciją, galvojom, kad Loganas bus, turėjom kaip pasiruošę gynybai, buvo taip, labai vyrai šaunuoliai sureagavo iš karto į kitą žaidėją, kad vyras kitą žaidėją su kamuoliu. Taip, tikrai, tai buvo labai gera gynyba.